C-Bet. Lošimo automatai. Lošimo automatai. Lažybos. Lažybos. Ruletė. Ruletė. C-Bet. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gerai, tai ką, sveiki krepšinis neskaitytojai, vėl grįžtom į studiją, turim svečią, poną Paulių Valinską. Sveiki, sveiki. Kaip tu, kaip laikais, ką veiki dabar, tavo anksti tas sezonas baigėsi taip? Nu jo, anksti sezonas baigėsi, vis tiek turėjau tokią traumelę, tai kaip sakant, reikėjo laiko perprastą naują rutiną, nes vis tiek jau treniruočių nebėra, grįžti savo šalinu, tai ką, susitvarkai, susidėlioji mintis. Ir tą savo naują rutiną atrandė, vat, kiek įmanoma, daug krepšinio, daug LKL, daug Eurolygos, tai tu ar gyveni, šiek tiek pasikeitė rutina, bet plus minus tas pats viskas. Kaip paleisiu video, tai bus Final Four pirmą dieną jau, tai tu planuoji varyti pasižiūrėti? Jo, planuoju. Tai va, bus įdomu, sunku kažką pasakyti ar prognozuoti, bet bus įdomu, visi laukiam, nesulaukiam. Bilietus lengvai gavai čia buvo, kam sunku gaut, kam lengviau gaut? Nu, buvo aišku reikalų, nes aš iš tikrųjų net negalvau, kad aš grįšiu čia, nes aš turėjau būti Belgrade dar tokiu metu, tai aš pats nesirūpinau biletais, nepirkau, tai biški buvo, bet... Pažintis. Praverčia gyvenime. Nu, aišku, faktas. Kokios tavo prognozės čia prieš tai aptariam taip už kadro, kaip tau atrodo? Nu, aš norėčiau finalą matyti Olimpiakose su Barcelona, bet... Bet pinigų nedėtum. Bet pinigų nedėčiau, nes visiškai... Loterija 50-50, nu vis tiek, kaip ir sakiau, jeigu žaistų Monakas su Realu ar būtų staigmena, nemanau, nes vienos rungtynės čia, nu, sunku kažką prognozuoti. Kaip tau ketvirtfinalio serijos ir muštynės legendinės istorijoje įeisinčios? Nu, sunku buvo iš tikrųjų patikėti, kad dabartiniam krepšinį dar gali būti tokių epizodų, grinai kalbant apie tas muštynės, bet akivaizdu, kad nugalėtų išė Realas iš to, nes išėjimus iš Partizano du pagrindinių žaidėjus komandai sakė tokio, Realas tiek turi tų žaidėjų ten ant suolo, dar neregistruoti 3-4, tai vienareikšmiškai, manau, kad 3-0 būtų užbaigta serija, o šiaip, paėmus visą visumą, nu, labai aukšto lygio buvo, labai. Kiek, manau, kad pažiūrėjau visas rungtynės įmanomas, nes Monakas su Makabiu buvo įspūdinga. Jaugau, kad Monakas kaip ir neatsigrėps, nuvažiavęs į Tel Avivą, bet bam, pirmas rungtynės pasiėmė. Realas irgi iki paskutinės sekundės ant kapos, aišku, Žalgiris biškį nepasisekė 3-0, bet šiaip paėmus visumą, nu, maksimalus lygis, koks įmanomas Europai tikrai. Tu šiaip turbūt pabendrauji ir su buvusiais komandos draugais, kad jis, kokios pusės emocijos į tai, kad Partizanas taip abidinai praleido progą Final Four žais? Tai manau, kad visi tą patį ir pasakytų, kad realiai tas, kaip pasakyti, krepšinio dievai buvo, turėjo būti su Partizanu, nes pirmas dvi rungtynės, nu, tiesiog dominavo jie Madride ir pakal viską turėjau užsibaigti seriją, nežinau, ar 3-0, ar 3-1, bet visi manė, kad užsibaigs senais ir bam, toksai, kaip žaibas iš giedro dangaus, visi laukia tų, kiek čia bus tų diskvalifikacijų, kas bus diskvalifikuotas, kas ne, ir nežinau, nu visi turbūt tą patį pasakytų, ką aš, nu, pagal žaidimą nusipelnė būti Partizanas, bet, nu, yra kaip yra. Šiaip Belgrade yra tos dvi stovyklos, nes Zvezdas, Partizano, pavyzdžiui, pas jas komandai, kokių fanų daugiau buvo, kurios komandos? Sunku čia pasakyti, nes vis tiek, pavyzdžiui, jaunimas, jie, tie, kur buvo jaunesni žaidėjai ir šiaip vyresni žaidėjai, kurie augo Serbijai, tai natūralu, kad pusė užauga Belgrado Partizano sistemoje, kiti užauga Serena Zvezdos sistemą, nu tai... Kaip ir visi sako, kad jie neutralus, bet kažkur viduje, matyt, man atrodo, aš kaip supratau, nelabai nori pasakyti, ar tai jie daugiau giliai širdį Partizano fanai, ar Zvezdos, bet visiškai, kaip ir pati sakėjai, nu, miestas ir dvi dalis susiskirtė, Zvezda ir Partizanas, kitos komandos, nu, įdomu, stebi, bet, kaip sako, fanų bazių nėra, tiesiog viskas suskirstyta. O mieste jaučiasi tos kažkokios nuotaikos, kuri gal komanda labiau palaikoma, nes visą laiką yra Belgrade kalbama, kad ten valdžia, žinai, remia tos klubus ir ten, kaip ten užsimano, žinai, vos ne vadovas šalies, taip ir tai labiau daugiau pinigų skiriama, jeigu ten kokie rinkimai, tai galima padalinti ir polygiai. Yra kažkoks pojūtis, kas gal labiau palaikoma yra ar visiškai polygiai? Čia aš irgi girdėjau daug visokių tokių dalykų, kad tenais ar valdžia, ar prezidentas kažkam labiau prijaučia.
kiti gal, nežinau, ar įmonių vadovai, ar politikai, gal kitam klubui labiau prijaučia, bet sunku pasakyti, aš vis tiek tų kalbų, tos kalbos nežinau, ten tų visų gandų iš vidaus irgi prisigaudai, bet kaip yra iš tikrųjų sunku pasakyti, bet jo, dabar tikrai valdžia, ypač, nežinau, kaip buvo praeitais metais, bet šiais metais tikrai daug pats miestas įsijungęs į tą visą klubų, nežinau, kiek ten kišasi, bet valdymas, finansinės paramos ir visa kita, nes nu, du klubus turėti Eurolygoje iš vieno miesto, nu, tai yra tikrai spūdinga. Ir matom, kokius žaidėjai susipirkę, kokias algas moka. Nu, tai faktas, kad čia yra didelis įsikišimas, o kiek jisai gilus, šių nelabai žinau ir negaliu atsakyti. Nesijautėt jūs užmiršti biškį kaip Belgrado komandą? Kiek iš viso Belgrado komandą? 4, ne? Vien tik kabo lygoje, adres lygoje, nu, tai yra 4. Jo. Ir dar kiek yra tos Serbijos lygų, kurios nežaidžia adres lygoje, dar turbūt 4 yra. Tačiau belekas, atrodo, reikia vienam miestui tiek komandų? Nu, aišku, galbūt nereiktų, galėtum pasakyti, kokią vieną komandą galėtum padaryti iš visų, bet vis tiek, nu, kaip mes turim Lietuvoje NKL'as, RKL'as, NKL'as, LKL'as, tai jie irgi turi tuos žingsniukus, nes vis tiek jaunimui adres lyga aukštas lygis nėra taip lengva iškart iššokti tas adres lygos komandas, tai jie žaidžia toje Serbijos lygoje, paskui ten dar visokių yra niuansų, bet jo, labai daug komandų šiaip. Tai kaip sto dėmesio, pavyzdžiui, į tavo FMP komandai buvo? Dėmesio? Nu, ta prasme, būdo, aišku, mes, sakykime, buvom trečia komanda po Partizano ir Zvezdos. Turėjom, realiai turėjom irgi, nu, ateido tų žiūrovų, aišku, nebūdavo ten tų fanų kažkokių, tai ultra, bet būdavo žmonės atpažindo miestą, aišku, ypač tie, kurie stebi krepšinį, ten krepšinis labai populiarus, tai būdo, aišku, sunku lyginti su Eurolygos komandą. Kiek pas jis maždaug ten fanų, vat, paprastose namų rungtynėse, tai sakym, ne su, okay, su grandais. Vat, su grandais, nu, žaidėm su Zvezda buvo pilna salė, tai sakykim, ten pas mus talpindo apie 3000 žiūrovų, 3000, tai buvo pilna. O su Partizanu namuose buvo tuščia salė, kadangi klubas mūsų nepalaiko labai gerų santykių su Partizanu, tai būdavo tik tai svečiai, kurie ateina su vardiniais kvietimais. Nu, tai ir gaudos tas, kad žaidi prieš grandą, bet žaidi tuščioj salėj, kur ten, sakykime, 200 žiūrovų. Bet čia, tipo, dėl saugumo ar dėl ko? Dėl saugumo, jo, pagrindinė, nes Partizano fanų yra nežmoniškas kiekis ir jie, nu, jie tokie biški, nežinau, kaip pasakyti, nu, labiau nori įsijungti į tas varžybas visokiais būdais įmanomais, tai dėl saugumo sumetimų jau nebūdavo. Tiesiog. O tai yra buvo kokių incidentų su jais prieš tai? Nežinau, ar, ta prasme, šiaip susvėza ten milijonai tų incidentų būdavo, bet grinai su tuo FMP klubu, manau, kad yra kažkas buvo, aš ten tiksliai tos istorijos nežinau, bet jeigu jau daro dėl saugumo sumetimų, tai jau matyti, tai yra kažkas buvę tikrai. O, sakykim, reguliariam gyvenime kažkokių akistatų su fanais nemalonių pasitaikė, ar ne, viskas jie ten gal nei labai lenda, nei pažįsta, nei kažką trešina? Nežinau, ta prasme, aš asmeniškai savo patirties, kiek būdavom ten, sakau, kažkur tais mieste, restoranas, ar su taksi kažkur reikdo važiuoti, visai ką kas nors paklausė, iš kur tesi, ar tenais, ir jisai visi pradeda kalbėti apie krepšinį, nu ir būna, sakau, arba Partizanas, arba Zvezda, o kad, sakau, kažkokių konfliktų grinai su manim ar komandos draugais aš nemačiau, nežinau ir kažkaip tais šiaip paprastam gyvenime matyti nelabai. Šiaip daug kas sako, kad serbiška ta atmosfera krepšinėje viena gal geresnių. Tu patyrėjai tą, kas tai yra, ar per mažoji, kaip skaitai, auditorijoje žaidėjai, kad suprastum, ar kitose arenose gal patyrėjai tai? Nu, aš pasakysiu, kaip ir kalbėdavau su draugais grįžęs, vat, vienas turbūt didžiausių niuansų, kodėl, tarkim, nepajutau iki galo tos visiškai atmosferos, nes nebūdavo tokių atmosferų, kaip yra Eurolygoje kūriamos, nu, tiek Zvezdos, tiek Partizano, tai neteko žaisti tokioj, kad būtum va, pilnoj salėj, ten tie fanai oždavo, nebuvo tokios atmosferos, sakykime, Adrios lygoje, nes realiai kitos komandos neturi tiek tų fanų bazių ir neturi tos tokios, kaip paskaitų skanduočių atmosferų, ir tai vat neteko pabūti visiškai tokia maksimalioj salės atmosferoj, bet šiaip normaliai, sakykim, solidu buvo, bet nebuvo taip, kad būtų kažkas vau, ko aš nesu matęs ar patyręs.
Jaučiu, dar kai Žalgirį žaidėjai, geresnių esi matęs, jis ir Jo, kada jo, važiavęs. faktas. Tikrai esu buvęs ir, sakau, nebuvo kažko tokio panašaus, sakau, nes matyt, tos komandos pasiskirsto prieš ką tu žaidi, nors, sakau, Eurolygos prieš Eurolygos komandas ateina visai kitaip. Gaila biškai, kad to nepajauti ir bandėjai kažkaip tą patirtį gauti bent jau nueinant į kažkokias rungtynės ar nesiveržiai stebėti, tarkim, nežinau. Labai daug nesivežiau, nes dažniausiai kirsdavosi su treniruočių grafikais, kai žaisdavo Partizanas su Zvezda. Buvau aišku, kai žaidė Žalgiris su Zvezda, buvau salėje, buvo įspūdinga atmosfera, kaip visada. Bet aišku, šiek tiek liūdna, nu, kad nėra taip, kad kur nuvažiuoji būna pilna salės, bet nu, ką darysi. Nu. Šiaip lamba, paminėjau tą Žalgirį ir supratau, kad tau turbūt finalo ketvirtas biški flashbackus turėtų kelt, ne? Tu esi žaidęs Žalgirį Final Four Jo, tą dar sezoną. Belgrade buvo Štark Arenai. Lamba, grįžta tau kažkokie atsiminimai į tai ir visiškai toks jau senas atrodo etapas? Ne, tai grįžta, kai žaidėm Štark Arenai šiais metais, aišku, tie prisiminimai, aišku, ta arena visai kitaip atrodo, ten išpuošta, ten visai viskas kitaip, bet kai ateini vidu, aišku, prisimeni tie flashbackai yra ir kai dabar komandos važiuoja į Kauną, tas nujausmas, tas jauduliukas, kai dienas prieš tai atvažiuoji, tokios konferencijos, pilna žurnalistų, takingiausi žmonės suvažiuoja, nu, tai yra šventė, tai yra trumpas savaitgalis, bet nu, to pačiu įspūdingas, kur reikia pasisemti visas geriausias emocijas, tiek fanam, tiek krepšininkam, kad ir kas taps čempionai. Kas tau šiaip iš tavo to Final Four yra ta patirtis, kurią tu geriausiai atsimeni? Kažkoks dalykas, kurio gal po to kitur nei Final Four nepatirsi, nepamatysi? Geras klausimas. Nežinau, tai turbūt iš to pasiruošimo pusės tai turbūt tas, kad tai baudžia už tiesiog už bet ką, nes tu neturi laiko pasitaisyti. Vienas rungtynės, kas taktiškai geriau pasiruošęs, kas tą dieną geresniai formai, tas turi daugiau šansų laimėti. O šiaip iš to viso, kaip nežaidėjo netaktinės pusės, tai tiesiog tas jaudulys, aišku, aš ten nebuvau kažkoks labai svarbus Final Four tada žaidėjas, bet visas tas jaudulys, tas pasirašymas, matymas to viso aukščiausio lygio kažkur, tai tas įsideda į tą patirties bagažą ir tiesiog nebe taip gal sureikšminti į kažkokias svarbias rungtynės ar nebe toks jaudulysima prieš žaidžiant geriausias komandas, tai toks, sakau, patirties bagažėlis kaupės ir vis tiek dasideda. Žinant, kaip Šaras Final Four ruošiasi, manai rimtai savo komandą prieš šitą, kaip sakyt, etapą atsakingiausią suėmės bus? Ne, tai aišku, tai Šaras, kaip čia daug kas sako, visi žino, kad nus yra krepšinio genius ir ypač dabar, kai realas pažeidžiamas yra taip be dėko ir be jebusėlės, tai tikrai, manau, bus paruoštas aukščiausio lygio planas, kaip bausti Tavarezą, kaip ištraukti iš baudos aikštelės ir panašiai, visokios pikempopo situacijos. Nu, tai aišku, Šaras jau bus pasiruošęs, jau jisai, kaip sakant, nori tą paimti šansą, net nebijoji maksimaliam lygiui, ypač dar Kaune, tai manau bus įdomu pastebėti, kas bus paruošta. Kiek šiaip Žalgirio stebėjai, pavyzdžiui, šitą sezoną? Daug? Daug, aišku, LKL gal ne tiek stebėdau, nes daug visokių niuansų, treniruotės, išvykos, norisi viską kuo daugiau žiūrėti, bet sakau, Žalgirį Eurolygą visą laiką pažiūrėdau. Stebėjau viską, jo. Nustebino pasirodymas? Jo, aš prieš sezoną tai nemaniau, kad pakliusi play-offus. Sakau daug naujokų Eurolygoje, naujas treneris, ypač po praeitų metų, kai šitie kaitų buvo, tai nemaniau, bet sezoną įgoj, kai pamačiau, kaip jie namuose žaidžia, kažkaip tai pradėjo visi susižaisti ir tam tikri žaidėjai labai gerai pradėjo sezoną geroj formai ir sakau, taip susidėliojo ir bet nustebino, aišku, nemeluosiu. Džiugu matyti Žalgirio tokius, kaip sakyt, gerus pasiekimus, tau yra tokia, kažinau, džiaugsmas nuo to, kad ne, tavo tai aišku, komanda. Ne, aišku, turiu dar draugų likusių tenai, sakau, su pabendravim, ta prasme, tai niekada toks nemalonas jausmas būdavo, kai praeitais metais ten lieki vienas iš paskutinių, nu, taip kažkaip vis tiek apmaudo. Dar ypač dabar tokio kaip Serbija buvo, kaip visi klausinėja, kaip ten vyksta Kaune viskas ir panašiai. Ir sakau, nu pamatai, kad nu va, jūsų komanda neišėjo, mūsų išėjo, tarkim, į play-offus. Nu, aišku, nekalbu apie Partizaną, bet smagu, aišku, už saviškius. Ko klausinėjo, ko domėjosi, pavyzdžiui, Serbija apie Žalgirį?
Šiaip klausinėdo, tarkim, ateina, paklausė treneris, tarkim, kaip skirdos, kaip sportuoja lietuviai, tarkim, nu, pradedant nuo jaunimo, nes, nu, tarkim, jaunimo sistema Lietuvoje ir Serbijoje, nu, kol kas dar šiai dienai kosmiškai skiriasi. Bet šiaip klausinėdo, kaip jaunimas ruošiamas, kaip taktiškai ruošiame, kaip, ar jūs dar tą patį, ką mes. Šiaip viskas labai panašiai vyksta. Negaliau... Kokie skirtumai didžiausiai tavo akim? Nu, kalbant nuo jaunimo, tarkim, jeigu taip plačiau šnekant, tai kalbant nuo jaunimo, tas, kad ten yra, nu, sakykim, taip, drožikla. Nu, jos sportuoja kosminis kiekiais, tarkim, nuo 13-14 metų vaikai sportuoja kiekvieną dieną po du kartus. Tarkim, aš atsimenu, kai man buvo 13-14, sportuodavau 4 kartus per savaitę turbūt. Paskui atėjo 18 metų vaikai, visiems skauda kelius, nugaras, tarkim, gaunasi tas, kad... Kas ištraukia, kas kieno kūnas atlaiko iki 18-19 metų, tie ir gali pasiekti aukštesnį lygį. Ir neretai, kaip mačiau ir savo akim ir kiek vyresni pasakodo, kad, tarkim, žaidėjai serbai pasiekė savo piką, tarkim, 26-25 metų. O, tarkim, mes sakom, kad mes vėliau biškį pasiekėm. Už tai, kad jie pradeda sportuoti nuo labai anksto amžiaus, labai labai daug ir, nu, va, tas gal toks niuansas. Toks, kaip sako, old school'as dar pas jos biškį yra, kas liečia jaunimą. O dabar, vat, kas liečia mūsų klubą, tuos jau profesionalius klubus, tai nėra didelio skirtumo. Video analizės, štanginės, individualės treniruotės, kažkokį nelabai gali skirti daug. Šiaip apie Serbijos trenerės, pavyzdžiui, dažnai išneka, kad, kaip tu sakai, kad drožykla yra tokia. Ar, pavyzdžiui, tavo treneris buvo jaunas, bėjau sumiluoti kiek metų, nepasižiūrėjau, bet jaunas buvo, apie 40 kažkas tokio. Iki, man atrodo, gal 38 kažkas tokio. Ar jisai yra tos kartos, kur yra tas šilaikiškesnis požiūris, ar jis dar prie tų, kurie ant trumpo laiko žaidėjus? Ar jisai... skiriasi pagal kartas, ar čia stereotipas jau toks belikės? Nu, yra stereotipas, bet jisai toks yra žaidėjimų. Jisai buvo žaidėjų treneris. Jisai niekada ant tavęs baisiai nerėkdavo už pramestą metimą, už padarytą klaidą ten tavęs, kaip sakyti, nekiksnodavo, nesėsdavo ant suolo iš karto. Jis būdavo žaidėjų treneris. Pavyzdžiui, aš asmeniškai man patiko, jis visiems laisvę suteikė. Visi nebijo padaryti kažkokį tai sprendimą ar improvizaciją kažkokį. Jisai toks naujoviškas treneris, bet vis tiek mes sportuodom daug. Nebūdavo, kad ten už bet kokią klaidą tai atdrožė, ten bėgioja aikštelės, kaip ten visi galvoja, kad nuvažiausiai Serbija taip yra, bet sportuodom tikrai daug. Iki naujų metų, sakau, salį praleisdavau po 6-7 valandas per dieną. Solidu. Ta prasme, su visais pasiruošimais nėra, kad ten 3 valandas ir tie 3 vakare, bet ateini ten valandą prieš tai... Visokiai pasiruošimai, prasitampimai, nes tiesiog, nu, sportavom tikrai labai daug. Šoko nebuvo iš pat pradžio kūno, biškiai? Aš maniau, kad aš atvažiau labai gerai pasiruošęs rugpjūčio mėnesį, bet tada supratau po 2 savaičių, kad, nu, kad krūvi tokie dideli, kad, nu, nežinau, kaip dar galima geriau pasiruošti tada sezono pradžiai. Nesakau, šokas buvo tas, kad kaip viskas ilgai vyksta, gal ir nebūdo treniruotis ten beprotiškai sunkios, nu, bet tiesiog jos būdavo labai ilgos. Atrodo, kad viską norėdom padaryti ir štanginę nueiti, ir pamėtyti, ir individualiai pasportuoti, ir 5-0, ir 5-5. Nu, tiesiog būdavo visko tiek daug, kad nu, tiesiog gaudos, kad toks tik gal kūnų ir šokas būdavo, sakau. Bet paskui jau supratau, kaip čia viskas bus po poros mėnesių ir jau stengias apie tai mažiau galvoti. Bet tai po vieną, po 2 treniruotės per dieną darydavot, kaip kokia? Dažniausiai, aišku, priklausydavo, kada rungtynės, bet kadangi žaisdom dažniausiai vieną kartą per savaitę, penktadienį, arba nuo penktadienio iki sekmanio kažkui laikai keisdavosi, tai duodam, gaunam laisvą ir paskui sportuojam. Po 2, tarkim, 2, 1, 2, tarkim, tai. Daug. Lema, jau čia po tokio grafikėlį grįžti namo, tiesiog nieko nebenori po to grįžęs. Na, aišku, mano situacija nebuvo taip, kad aš baigiau sezoną atlošęs ir norėjau įtilsėtis, biški man kitai buvo, nu, bet šiaip tai jo, nu, pasiekit, vis tiek, kad eina prieš pliofusas toksai psichologinis irgi nuovargis, net nekalba apie fizinį nuovargį, kad, nu, tas krepšinis biški noris palisėti, nu, aš čia sakau, kažko naujo neišgalvosiu. O
kaip jaunam treneriui, vat, pavyzdžiui, tokio amžiaus? Aišku, pas jis ir komanda jauna buvo. Pasižiūrėjau, tai vidurkis kad net nedidelis, ten pora patyrusių ir šiaip tokie maždaug tavo amžiaus ten žmonės. Jo, tai, tai gal, kai tokie žaidėjai, žinai, jeigu būtų jų amžiaus kaip trenerė, tai būtų sunkiau tą kažkokią, žinai, išlaikyti balansą. Mes irgi vidui kalbėdam apie tą patį, kad manau, kad daug įtakos turėjo, kad ir jauni žaidėjai yra ir kad jiem reikia sportuoti, bet to pačiu ir sportuoja visi. Mhm. Man sakė, kad jie praeitais metais tą komandą sportuodavo dar daugiau. Tai aš nesivaizduoju, kaip gali atrodyti po šių metų dar daugiau. Bet aišku, jie sako, kad turim jaunų žaidėjų ir panašiai, bet jie mat nelabai nori skirstyti, kad, nu, tarkim, tau 18-19 metų, tu ateisi prieš treniruotę pusę valandos ar po treniruotės. Nu, jeigu tau reikia, tai reiškia ir man reikia, kad man, tarkim, 30 metų. Nu, man ne 30, bet buvo kam 30. Tai jeigu jis sportuoja, tai ir tas 30 metais turi sportuoti. Treneriui klausimų nekėlėt, nesiskundėt, nekilo klausimų viduje kažkokių dėl jo ten kompetencijų ar kažko? Ne. Už tai, kad mes pradėjom, nu, kuo tu gali skūstis, tarkim. Nes mes pradėjom sezoną gerai. Mes visus iš eilės ten šlavėm. Mes pradėjom, man atrodo, 8 pergalės, 1 pralaimėjimas. Laiminėjom prieš visus Eurocopo komandas, prieš visus realiai išskyrus Eurolygos komandas, tai kaip ir kažko skūsis negali, sakykime, galbūt tai veikia. Tavrasime, gerąją prasme, kurį laiką. Ir plus pas mus komandai buvo labai geri charakteriai, tai neturėjom, kad kažkas skūstusi, ar kažkas bandytų kalbėtis, ar kažkas tenai, sakau, nepatenkintas būtų, tai sakau, geri rezultatai ir geri charakteriai, ir sakau, taip galas, kad nieks per daug nesiskūsdavo. Bet gavosi, pagal rezultatus dabar iš ketvirtfinalio neišėjo beros FMP ir čempionų lygą nepatekot prieš tai. Tai gavosi toks kaip pusiau ne visai išpildytas galutinis rezultatas. Taip išėjo. Čia apie galę sezoną? Nu. Nu jo, bet tai tokia buvo situacija, kad pasikeitimų pas mus buvo komanda. Nu ir tavęs nebeliko. Nes vasario mėnesį išvažiavo mūsų pagrindinis žaidėjas Trentas Freizeris, kuris realiai darė, ką norėjo šitoje lygoje abą. Jis išvažiavo ir aš po 2 savaičių paskui aš gau traumą ir taip gavosi, kad 2 pagrindiniai gynėjai dingsta iš komandos ir reikia kažką daryti. Mm. Tada prasidėjo pasikeitimai, atvažiavo kiti žaidėjai, tas anas ir išsibalansavo komandą ir gavosi, kad dabar 2-1 pralaimėjo nuo C9 ir neišėjo į Final Four abą lygoje. Tai va, sakau, viskas ir susideda. O kaip šiaip su žaidėjų kaita, vat, pavyzdžiui, pas jūs komandą ir šiaip Serbijoje, koks labiau yra, kokia tendencija, ar ten pakeitinėt labiau tos žaidėjus, ar daugiau vertinam jie ir ten, kaip sakyt, laukiamo, kol kažkas yra pasveiks, ar kol kažkas įsivažiuos į formą, ir kantrybės daugiau turima? Šiaip pasakyčiau, kad turi kantrybės, ten kažko labai nepeikdavo, ar nesodindavo ant karštų kėdžių, kas ten, sakykime, prasčiau sezoną pradėdavo, bent aš kiek mačiau, ir iš tų kitų komandų, sakykime, Adrios lygos nemačiau, kad daug žaidėjų išeitų. Nu, būdo pasikeisdavo keli, bet nežinau, kas ten komandos įdui pas jos būdo. Trenerių irgi daug neatleido. Gal vienas kitas tik tai. Tai manau, kad jie kantrybę šiaip turi. Bent jau aš sakau šiais metais. Gal kitais metais būdo kitai, bet sakau šiais metais, ką mačiau, tai nebūdo didelių labai pakeitimų. A kaip pas jūs, pavyzdžiui, su savininkais, su komandos valdžia buvo kokie įnoringi, turtingi dėdės, kažkas tokio? Nu, tai turtingi dėdės, tai turbūt taip, bet kažkokie, kurie labai kištusi į tą komandą, ten reikšti savo nuomonę, nebuvo. Buvo gal prieš pat sezono pradžią, kai mes nepatekome į čempionų lygą ir prasidėjo Adrios lygą, buvo pokalbis, bet nebuvo tas pokalbis, kad ten pirštu į kažką rodytų, kad tu ten to, bet tiesiog toks bendrinis pokalbis, bet... Nemanau, kad įnoringi labai buvo, bet jie ateidavo visas varžybas ir pareikaudavo, kai reikdavo. Nu, ir rūbinė neužeidavo po to? Ne, rūbinė neužeidavo, ten kažkokių, sakau, jau tokių ekstrimų nebuvo, bet pareikaudavo. Nu, aišku, dabar sunkus jūs būtų Paulių Motyvūną pareikaujantį, ne, per varžybas. Nu, Paulius, kaip tik podcast'e paskutiniam Žalgirio sakė, kad jis mėgsta atsisės dabar arčiau, pavyzdžiui, arčiau aikštės ir įsitraukti tą, jis mėgsta, sakė. Nu jo, bet ne taip, kad ten atsistojus ten nu, gal teisėjai, tu ten taip yra, naip, nu, serbybiškai kitaip. Bet sakau, kažkokio ekstrimų nebuvo. Premijų yra kokių gerų išrašę, ar tokie nesišvaisto pernelyg?
Ar dovanėlių kočių originalių? Ne, dovanėlių nebuvo, bet buvo vienas momentas sezono metu, kai mes labai gerai žaidėm ir mums prižadėjo bonusus, jeigu mes laimėsim prieš Mega. O prieš Mega mes realiai visai ką laimėdavom ir, ir buvo, sako, nu laimim prieš Mega, rytoj visiems bonusai. Nu ir kas, aišku, koks buvo rezultatas, pralaimėjom ir bonusai nebuvo. Zapadlo, žinai, kaip sako. Zapadlo toks, aišku, bet šiaip vienas čia buvo toks epizodas, o bonusis šiaip ne. Minėjai, kad vadovai duoda spaudimo ten teisėjim, tiksmų, visko šiaip teisėjų ten tolerancijo, kokia ir emocijoms, ir šiaip ir kontaktų, ir viskam. Šiaip, pasakysiu teisėjai, tai tikrai yra aukšta lygi, nes ten aš nežinau, kiek kadrės lygoje teisėje, Euro lygoje teisėjų, man atrodo, kokie 5 ar 6. Ten ir slovienas, ir serbas, ir kroatas. Nu, daug ten to Euro lygos teisėjų. Man atrodo, kad 5 gal 6, dabar nebijau sumeluoti. Bet teisėjų tolerancija, nu, neduoda techninį už bet kokią emocijos ten pliupsnį, bet šiaip labai aukštas fiziškumo lygis, kas man buvo sunkiausia, sakykim, priprasti ten per pirmą mėnesį ar du. Nes, sakykim, kaip aš įpratęs turiu savo žaidimo stilių, kaip aš provokuoju pražangas, tai aš iš pradžių negaudau tų švilpukų tiesiog. Ir paskui laikui bėgant, ten bandžiau ten... Man pasakė prieš išvažiuojant į abą lygą, mano buvę treneriai, kurie ten yra buvę, pasakė, kad nu, nesiaiškink su jais labai, nes ant tai susisies. Nu, ir aš bandžiau ten per daug nesiaiškinti, nerodyti emocijų, gražiai pasakyti tas anas ir paskui antroji sezono pusė aš gaudau švilpukų daugiau, bet fiziškumas tikrai daug didesnis, tarkim, jeigu su lyginimai su LKL, nu, fiziškumas daug, daug didesnis, ką leidžia teisėjai. O šiaip paėmus realiai lygas, kuriuose va, esi pažaidęs. Esi pažaidęs dabar Adrijos lygoje, LKL, Belgijoje, Prancūzijoje. Taip. Vat iš, pavyzdžiui, kiekvienos reikėtų paimti po geriausią dalyką, kuris būtent tai lygai būdingas. Iš specifikos kažkas iš kontakto leidžiamo žaidimo tipo dar kažko. Vat, ką iš kiekvienos, pavyzdžiui, skirtum kaip vat, labiausiai tau patinkantį ir tinkantį dalyką? Na, jeigu taip, paimant lygą po lygos, tai sakykim, Prancūzijos lygoje, ką pasimčiau, kas ten ypatinga tas, kad ten yra laisvas žaidimas. Toksai, sakykim, nu, ne NBA, bet artimesnis NBA. Daug atletiškų žaidėjų, taktikos šiek tiek mažiau, bet, nu, toksai laisvas žaidimas, nieks tenais per daug nemasto, taktiškų ten kažkų dalykų labai daug nėra. Nu, toksai laisvesnis biškiai. Gal dėl to lietuvių ten irgi nėra labai daug. Nes vis tiek ten atletišką lygą labai sunku tenai žaisti. Bet tas laisvumas tenais vis tiek žavi. Sakykim, Belgijos lygoje tarpinis variantas. Nu gerai, tarkim, po Prancūzijos imam Lietuvą, nu tai Lietuva vis tiek. Te treneri ruošiasi, taktikos nemažai, sakykim, bando visi kažkur silpnasias vietas paimti varžovą ir atakuot. Tai Belgijos lyga toks tarpinis variantas tarp Prancūzijos ir Lietuvos. Yra tų taktinių dalykų, bet nu, vis tiek, sakykim, Belgija nėra Prancūzija ir nėra Lietuvos lyga. O Adrijos lyga, ką pasimtum, tai turbūt tas, kad nu, tu, jeigu važiuoji žaisti prieš paskutinę komandą į išvyką, ypač, nu, tu žinai, kad tu lengvai nelaimėsi, tarkim, kaip tu važiuoji šiais metais nu, prieš Prienus ar ten Gargždus žais, nu, tu žinai, kad nu, vis tiek yra daug žemesnio lygio komanda, tarkim, kalbu apie favoritus. O tenais taip nėra, ten turi kovoti Adrijos lygį iki paskutinio ten prakaito lašo, nes ten ir teisėjai palaiko patinės komandas ir visą kitą, nu, vis tiek, kad visiems būtų įdomiau. Tai kad ir prieš ką tu žaidi niekada lengvai nelaimėsi. O yra skirtumo žaisti krepšinio šaliai ar ne krepšinio šaliai? Ar čia vėlgi nuo komandos priklausai, kurią pateksi ir kiek tam bus, kiek pajausi tos, nežinau, gal jaučiasi labiausiai ant fanų, pasakyčiau, nes jie tikrai, nu, pavyzdžiui, palyginimai, nu, gerai, Belgija ten ateina tiesiog kaip į cirkelį, šau pasižiūrėti. Nu, ten ateina, lučia atsigerėti, nes ten nėra kažkokių fanų ultrų, nu, ir vis tiek kitaip. Visi turbūt žino, kokie fanai kroatų, tų serbų, nu, tai vis tiek biškai kitaip. O kodis, pavyzdžiui, šau per halftime'us ten padaro, pavyzdžiui, ar kažką? Vat, ar buvo kokie nors šaly, kur matei, kad kažkaip labai originaliai kažką čia sumastė, kaip pradžiūdžiant žmonės? Pavyzdžiui, toj pačiai Belgijai būna visokių, tarkim, kaip ten pasakyti, tenais būdavo maskių šau.
tai ateina, tu turi du kartus senais, man atrodo, maskių šau, tai tu ateini varžybas ir visi fanai ten 5000 skirtingi apsirengę su visais kostiumais. Vienas klaunas, kitas policininkas, kitas stiuardės. Ir stoji 5000 tokių sėdi salį, tokių kosmonautų. Nu, va, tai būna, va, tokių, va, visokių dalykų. Toks visi... įdomus jaučiu pojūtis. Jo, jo, įdomus, visi dainuoja, šoka, lūti geria, visiems visi laimingi, tu laimi, nelaimi, ten, niekam neįdomu. Nežinai, ar tu į vakarėlę atėjai ir čia krepšinis, žinai. Jo, nu, tai būna, va, tokių čia, nesakau, kad visada taip, bet, nu, taip. Nu, kaip vienas iš pavyzdžių, nu, tu Lietuvoje tokių nepamatysi, ar Serbijoje, Bajerių. Bet, nu, va, ties ir yra skirtingas šalių mentalitetas. Būna ladies night visokie tenais, eina tik moterys varžybės. Nu, atsikau, va, tokių, va, niuansų, kur, nu, aš kaip išvažiavau tenais, man buvo, nu, sunku patikėti, kad taip vyksta. Pavyzdžiui, bet aš tik belgus, pas belgus tik tai tokius matau. Jo, nu, tien žmonės tiesiog yra chill žmonės tiesiog. Bet jie įdomu, čia jau būtų suvilio žmonės rungtynės kažkaip, nes jie šiaip neįtų paprastai pažiūrėti, ar čia įdomu. Sunku pasakyti, tenais labai priklauso nuo rezultatų, irgi jeigu tu laiminti komandą, žmonės nori ateiti, tu nelaiminti, bet jeigu tu esi viduriukas, dar suviliojas tokiais šau, tai va taip ir gaunas, toks sakau, viduriukas, bet yra tų niuansų vis tiek. Tu kaip pabandęs tokios lygas, kurios gal nelabai populiarios, tarp, nu kaip? Ne, gal ne tai, kad nepopuliarius yra tų lietuvių, kurie ir į Belgiją, ir tą Prancūziją išvažiuoja, bet gali parekomenduoti gal kažkiem jaunesniem žaidėjom, kad nebijot kartais reikia to LKL'o palikti, nepaisant to, kad tu čia gali, žinai, sulyčiai žaist, bet kontraktą geresnį gali gauti po žaidimo visai ne ten, kur tau atrodo, kad logiškiausia, kad gali gauti. Tai vat aš tą patį norėjau pasakyti, kad realiai po visų metų, kur aš jau gavau, kad aš išvažiuosiu Lietuvos, visai išvažiavau ten, kur aš mažiausiai tikėjausi. Nu, gyvenime nepagalvojau, kad išvažiuosiu į Prancūziją. Tada grįžęs į Lietkabelį, niekada nepagau, kad išvažiuosiu į Belgiją ir po Belgijos net gyvenime mintis nekilo, kad aš į Serbiją važiuosiu. Tai taip galas, kad aš žaidžiau tose šalyse, kur, nu, mažai lietuvių, nu, tikrai labai mažai. Nu, ir o ką aš galėčiau palinkėti, nu, tai būt pasiruošus viskam. Nu, aš žinojau, kad aš nesu tas žaidėjas, kur aš, nu, pasiekiu savo komforto zoną Lietuvoje ir aš, sakykim, galiu žaist, žinau, ką gausiu, žinau, kiek pinigų galiu gauti ir aš sėdžiu savo komforto zoną ir ne. O aš sakau, aš esu toks, kad nu ne, aš noriu, galbūt matau, kad Lietuvoje užsisėdėjau, tai eisiu per kitą pusę, kad norisi tą aukščiausią lygį grįžti. Nu, tai ir reikia nesada tradiciniai sprendimai pasiteisinti. Savo vidurą, tai kažkokios atsakymus į tai, kodėl pavyzdžiui iš Belgijos lygos pavyksta žaidėjom į geresnį lygą išvažiuoti, nei tarkim iš tavo TSLKL. Nežinau, jau man atrodo... Čia yra metai iš metų, realiai klausimas, kodėl tokios mažesnės lygos atseitinė krepšinio šalių atveria, sakykim, daugiau kelių negu mūsų. Negaliu atsakyti klausimą, kodėl taip yra, bet, nu, ta prasme, kažkur problema tai yra, kodėl aukštesnio lygio lygos ir aukštesnio lygio komandos ne visą laiką įvertina Lietuvos lygą, nors Lietuvos lyga yra tikrai aukšta lyga, nors kaip palyginį su kitomu tikrai aukštas lygis, bet nu nežinau, kodėl taip yra. Kiek ir vat buvo dabar, žiūrėjau kitos, kur išvažiavo Lietuvos, kažkur stavės, buvo tie visi MVP LKL, nu, tai kažkur neišvažiavo labai stipriai, net ir tapė naudingiausiai žaidėjus lygos. Būna išvažiuoju ar grįžta. Ir... Būna išvažiuoju ar grįžta, skau, niekada negali žinot, kada pats grįši, bet nežinau, kodėl taip yra, bet tai sakau, tie, kurie nori... jaunesni kažkur bandyti kabintis, nu tai tikrai tu niekada neprašausi išvažiuoti kažkur pabandyti, jeigu sikabinsi, jeigu ne, visada gali grįžti. Broliai nebuvo rekomendavęs irgi kažką, kad davai, bandyk. Mano broliai nebuvo dar realiai realaus kažkur variantą išvažiuoti, nes jis kailėt kabelį prabuvo, jam reikėjo kažkur tai susisemti tos patirties, tai jis pasirašė 2 metams su Nevėžiu, tai jam nebuvo dar kol kas šansų. Šią vasarą bus laisvas agentas, tai pažiūrėsim, kokie jam pasiūlymai išlys. Jeigu bus variantų, tai tada bus galima ir pašnekėti, bet skau, dar kol kas nebuvo realus variantų jam. Esam dar šnekėję sezono metu ir sakyčiau, kad LKL'as ganėtinai stebimas yra Serbijoje. Tai prasme, kad ir Lietkabelis, pavyzdžiui, dėl Šanoko turbūt. Ir transliuodavo, pavyzdžiui, rungtynės telikas ar kažkas, ar iš kur jis susigaudėdavo informaciją? Transliuodavo, šiaip mane sakau, kaip aš ir esu sakęs, turbūt mane nustebino, kad tikrai stebė LKL'ą, nes aš buvau, mano televizijoje rodydavo Sport Club, toks kanalas, ten populiariausias Balkanas yra, tai šiaip rodydavo LKL'ą rungtynių tikrai. Aišku, turbūt daugiausiai rodydavo Lietkabelio Eurocupo rungtynių ir LKL'ą dėl Čianako, nes Čianakas ten populiarus žmogus, ten jį daug, visi turbūt žino.
Bet rodydavo ir Žalgirį, nu aišku, nekalba apie Žalgirį ir Rytą, nes Čempionų lyga ten viską transliuoja, bet ir šiaip kitų rodydavo. Ir ne tarptautinėse čempionatas žaidžiančių komandų. Jis žinojo viską apie Vulfsus, pavyzdžiui, žinojo, kas ką pasirašo, sako, o, žiūrėk, Teiloras pasirašė į Vulfsus. Sako, kaip čia pasirašė Teilorą? Sakau, nuoja komanda, taip ir taip, bet sakau, Twitteris yra viską, visi viską žino. Kokia Čanako, pavyzdžiui, figūra Serbijoje? Didelė figūra, nes jisai vis tiek buvo Partizano treneris, tai Partizanas, sakykime, didžiausia fanų bazė turintis klubas Balkanuose visuose. Tai žinomas, aišku. Ir manęs jis paklausė, nu tai kaip Čanakui sekasi čia Lietuvoje. Taip pat gerai, kaip visada. Tau pasakau, taip pat gerai, sakau, treneris žvaigždė Lietuvoje, sako. A ne, žvaigždė, nu okei, smagu, smagu. Tai paklas pasiklausdavo tikrai. Plius Čianakas treniruos, man atrodo, Serbijos 20 mečius. Jo, jis jau nemokų šitą turi. Tai, man atrodo, mano vienas iš komandos draugų bus jo auklėtinis. Tai, nu, tai klausinė, nu tai koks jis trenis, kaut, viskas bus gerai. Pas Čianakas, sakai, viskas gerai. Čianakas, kaip manai, po šitą sezoną vėl liks Lietkabelį? Taip atrodo tik vieną vasarą tas pas klausimas. Liks, neliks, atrodo, ką jau dar čia gali, žinai, pasiekti. Jau po projektu atrodo, nu viskas, nu lubos praktiškai, nu... Galėjo pasiekti dar daugiau, bet nustil. Ir atrodo, visi motyvuoja kažką, žinai, tam Lietkabelį likti. Tai aš irgi, ta prasme, tu visai, kas žiūri, kokius tu variantus turi. Nu, tai aš manau, jisai tiesiog renkasi tą, ką jisai turi. Jeigu jisai mato, kad jisai čia gauna gerą visą respektą, kokį nusipelno Lietuvoje, gauna gerus pinigus, sakykim, kad ir nusipelno daugiau, bet tai jis žiūri, kur renkasi. Jis visiek nemanau, kad nori nueiti į žemesnį levelį dėl didesnių pinigų. Nu, tai, jeigu jisai negauna, sakykime, bent kažkokio žingsnelio arba tokio pačio žingsnelio lygio klausimų, tai jis tada ir nusprendžia neišėjit. Kaip manai, kokios savybės pas yra tokios, kur leidžia Lietkabeliui taip stabiliai būti gera organizacija ir ne tik LKL, bet va, Europos tauriai gana solid pasirodė? Solid pasirodė tikrai, o kokios jis savybės, nu nežinau, jisai galbūt tas, kad jisai turi ištikimą savo žaidimo supratimą ir jisai nesimėto. Ir jis susirenka žaidėjus pagal savo filosofiją, kaip jisai mano, kas jam dirbs. Jisai, kad turėjo metantį, kūrintį ketvirtą numerį, dar tada nuo tokia žaidžiau, nuo Šakyčiaus. Nu, tai jisai plius minus ir išlaiko. Nu, va, to relikas turi, Šakyčius grįžo. Tai jisai plius minus išlaiko tą savo, jisai turi skorerį antrą numerį. Tai jisai, kai išlaiko savo tokius... Kaip pasakyti, rėmus, kaip jisai supranta krepšinį, kaip jo komanda turi veikti, aš manau, kad tas ir yra jo sėkmės garantas, kad jisai žino, ko jam reikia ir bando gauti. Dabar žiūrinant 247, nu, ne tiek daug kaip treneriam, treneriai ilgai, žinai, dirba. Manai, gali jis pasiekti aukšto lygio organizaciją, sakykim, elitinę Europos taurę ar ten Eurolygoje, taip pat čia gauti kažkį šanselį, jeigu ten... Eurolyga, aišku, labai sunku įleis treneriam pripažinti. Jo, nu, Eurolyga labai siaura rinka, tenais jau tie patys treneriai plius minus vaikšto iš komandos į komandą, o kas gauna tą šancelį, nu turi užsikabinti, nes jis tiek tiem atėjusiem treneriam nėra labai daug tolerancijos. Nu, kai buvo, pavyzdžiui, Belgradė, mačiau, atėjo tas treneris į Zvezdą, naujokas, patirties neturintis, nu, turėjo šancelį ir pamatė, kad jisai jau kažkur tą šancelis biškis lysta ir iškart sekantis. Tai manau, kad nu, reikia sunku labai, nu, kaip ir žaidėjom lygiai tas pats. Tu ateini nuo jokas Euro lygą, tu kreditų turi mažiau. Blogai pradėjęs, tai sunku, bet viskas įmanoma. Manau, kad tikrai gali, bet viskas priklausys nuo gaunamų šansų. Čia buvo Edgaras pastebėjęs podcast'e, kad Čanako anglų kalba nepatobulėjo per tiek metų. Kaip vat Serbijoje su treneriu anglų kalba, ar jie nesureikšmina šitą dalyką, ar ten visi ten nesiparina, ar nesistengia išmokti kažkaip idealiai? Nežinau, mano... Ir iš viso, čia svarbus manai dalykas, kad būtų jinai kažkia, ne tai, kad lengvesnė komunikavimai, bet geresnė, ar čia dzin visiškai? Nežinau, aš tai visų pirma manau, kad Čanakas gerai kalba angliškai. Dabar esmė, nėra tas, kad visiškai ten laisvai kaip lietuvių kalba, bet esu ir pat su juo bendravęs kelis kartus telefonu šiais metais, tai nežinau, pasišnekam, ką reikia, viskas atrodo labai normaliai. Gal nelabai daug žodžiauja, žinai. Jo, nėra kažkokių, kad tenais kalbi apie laisvalaikį ten savo, bet, nu, pavyzdžiui, mano komandai kokią patirtį turėjau, tai treneris ir trenerio asistentas laisvai angliškai kalbėjo, nebuvo jokių problemų. O šiaip tai pati
kalba ne tik apie krepšinį, bet žmonės, nu tenais silpniau tikrai kalba angliškai, jie tikrai dėl to nesiparin. Tau reikia, turi išmok kitą kalbą. Čia dar žinai nėra gerai, kad kaip pas ispanus, tau reikia tu ispanų ir išmok, žinai, aš tau nebražysiu anglų kalbą. Jo. Aš girdėjau šiaip visą ispanų kalbą, kalba plus minus minutės per traukėlės. Jo. Ispanų komandos. Irgi. Nesupranti tavo bėdą. Nu, tau reikia turi išmokti. Jo, čia dvigubas lavinimas tiesiog yra taip, per sezoną. Tai va, identiškai tenais irgi yra. Ne visur, bet yra. Yra kas serbiškai, ne? Braižo viską. Yra, jo. Ypač, jei ten tavo penketą sudaro, tarkim, daugiau serbų nei užsieniečių, tai jo. Mm. Šiaip galvoju, čia pas mus gal labiau tas reikšminama, žinai, dalykas dėl tos apskritai kalbų tas kompleksas, žinai, kai, jeigu aš čia nešneku vos neidealiai, tai aš kompleksuosiu, žinai, šnekėti. Taip. Nu, čia, galbūt... Ten niekas neapsikrauna, ten tikrai ne. Turės kokių situacijų, kur nesusikalbėjai kažkur, kai labai reikėjo ir teko, nežinau, gestų kalbą bandyti iš akių. Jo, buvo, aišku, ypač pirmais mėnesiais dabar tik situacijų nepaskysi, bet plus minus jau per porą mėnesių ta kalba jau nėra labai sunki, ten tos pagrindus plus minus išmoksi, tai nebuvo kažkokių dėlių problemų. O tu rusų prieš tu bent jau matėjai, kad kontekstą bent jau jų pagaut kalbos panašios? Kalbėt nelabai kalbu, aišku, ten nuo mokyklas kiek išmokęs, kažkiek biškiai atsimeni. Mm. Nu, pačius pagrindus suprantu, bet kad aš galėčiau susišnekėti rusų kalbą, tai nesusikalbėčiau. Prasidėjus karui, atsirado toks, žinai, klausimas dėl serbų, ten atrodo, žinai, nemažai yra tokių prorusiškų asmenų. Turėjęs tu tikrai pokalbį su serbais, ar jie vendė šitos temos, jie kažką diskutuot, ar jie reiškia savo pažiūros, ir kokie tavo patirtis, vat, pavyzdžiui, susidūrus su šito klausimu? Nu, jie nelabai norėdo ten diskutuot, sakykim, kažkokiom temom, ar ten plėstis, ar mane kalbint, kaip yra. Nu, paklauso manęs, kaip žmonės jaučiasi. Mhm. Kaip, tarsime, piliečiai. Ja. Nu, aš pasakydau, kaip jaučiasi, nu... Baimė šiokia tokia yra, visa kita. Sako, jo, mes pilnai suprantam, čia mes irgi turėjom istoriją. Jie labai lygina, sakykime, mūsų istoriją su savo istorija, nes irgi ten turėjo karų ten 30 metų atgal. Sako, mes labai žinom, ką tai reiškia, čia mūsų šeimos bėgdavo tas ir panašiai. Bet jie nediskutuodavo, kad čia viskas teisinga, kas čia vyksta, taip ir turi būti. Ne, to nebūdavo. Tiesiog jie neutralus paklausdavo, realiai, kaip mes daugiau jaučiamės. Ir viskas. Nebūdavo, kad sakau. Diskutuodavo ar bandydavo savo tiesą kažkokį įrodyti, kad ne, čia jūs esat neteisus. O mieste, pavyzdžiui, būdavo kokių ten apraiškų, ten būdavo, žinau, kad mitingų ten visokių, viena pusė, kita pusė, ten kažkas pradavinėjo atributikas, žinai, ten su Z raidėm, visokių ten bairio. Esu matęs, bet yra ir tų pusių. Nėra, sakykim, kad tik tai palaiko vieną pusę ten su tais prorusiškais ten atributais, ten maikutėm. Esu matęs tikrai. Bet esu matęs ir kitos pusės. Tai realiai, nepasakyčiau, kad ten labai populiaru mieste vaikščioti išsipiešus su Z-raide, ar ten nesu matęs, kad kažkas vaikščiotų apskritai su marškinėlė su Z-raide. Bet esu matęs mitingą, gal vieną ar du kartus. Bet esu matęs ir iš kitos pusės. Nu, tai toks sakau, susiskaldimas galbūt irgi yra. Mhm. Matomai. Čia gal labiausiai, žinai, tas sportą išryštėjo, kai buvo Belgradas pasiruošęs pernai CSKA, žinai, priimt vos, ne visą teikit pas mus čia žaisti namų rungtynės, dar kai buvo klausimas, ar žinai, jie lieka Eurolygoje. Gal šitą nelabai šito girdėjau, bet... Jo, tai čia dar tik tai praeitą sezoną. Pačioj pradžioj gal, ne? Jo. Nes pamanu, kad buvo sakyti, tai welcome čia pas mus vos. Ne, žinai, tai gali būt, bet šiaip kaip ir sakė, kad ten Žalgiriui bus pekla, kad ten bus kažkas tokio, nu iš vis nieko nebuvo. Nei jokių ten skanduočių, žaidžiančių, nei ten, nu, nieko nebuvo realiai. Tai buvo atvažiavę, kai ten lietuvių žurnalistų, tai patys matė, kad, nu, iš vis nieko nebuvo. Pas mus labiau buvo ten palaikymo akcija, žinai, padaryta točio viešą, kažkas ten NATO vėliavo, aš tada nemačiau, aš nebuvau rungtynėse. Per teliką nematėjai buvo? Nelabai iš tikrųjų įrodė. Nu, ta prasme, gal kažką taip tarpis užmesdo, bet šiaip tai gal lietuviai daugiau tą sureikšmina. Minėjai savo beje komandos draugą Trentą, kuris šiaip į Zenitą išvažiavo po to. Vat pavyzdžiui, išvažiavimas į Rusiją žais, ten buvo normaliai sutikti, tipo, okay, geros kontraktas, išvažiavai viskas easy kaip senais laikais, ar vis tiek toks buvo, nu, blemba, gal nelabai čia moraliai teisinga, kaip pavyzdžiui, buvo pasitikta naujiena šita. Nebuvo jokių, kad tau teisingas ar neteisingas sprendimas, kad apie moralę kažkokią nebuvo jokių kalbų.
jis tiesiog taip iš tikrųjų buvo lyg iš gėda dangaus, nes jisai labai gerai žaidė, ten jau buvo šiaip sezono metu visokių gandų, kad ten tas klubas jie domisi, anas klubas jie ten domisi. Bet tiesiog vieną dieną jis netėjo treniruoti ir paskui aš jam parašiau, kas yra, sako, išvažiuoju į Zenitą, viskas. Tai nebuvo tiesiog, buvo taip. Bet tai jums visiems tai buvo tiesiog netėjo, visi nustebo. Nu jis toks yra, ten nesakydavo, kad ten, ten tas skambina mano, neskambina. Ir plus klubas pasinaudojo galimybę turbūt uždirbti šio pinigų, nes sumokėjo daug pinigų už jį. Tai nebuvo. Tiesiog išvažiavo labai greit viskas. Buvom 3 dienas ir išvažiavo. Atrodo, atsisveikink tiesiog, kad teik, nu. Nu jo, taip jau yra. Aišku, yra kas žiūri, tai žinai, kaip ai, tiesiog darbas, biznis, viso gero, čia nieko asmeniško, žinai. Jo, ne, jis viskas buvo šaunus vyras, viskas jo okay buvo. Bet tiesiog viskas ten taip greitai išvažiavo, kad ten į Zenitą įsivažiuoja, tai nieks ten neapsikrovė per daug. Plius, žinot, amerikiečiai, geras kontraktas. Ir viskas. A, ten Sočiai, žinai, tu išvažiavosi, aišku, pas mus tai labai pirštais. Ne, pas mus tai, aišku, pas mus čia net nediskutuotinas klausimas, aišku. C-Bet, lošimo automatai, lošimo automatai, lažybos, lažybos, ruletė, ruletė, C-Bet, nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.